Gerbėmieji, sveiki gyvi, nežinau, girdit mane ar ne, bet kažkas tai labai labai durnai ir labai, nu, negražiai pajokavo, kad Užliedžiuose, reiškia, vienoje iš gatvių yra ta mergaitė pavogta ir kad čia jau, reiškia, antrą valandą jau ją čia paėmė, tai aš va dabar va jau buvau, tai jau prieš mane jau dabar va dar dvi mašinos, nu, skaityti trečia va dabar va mašina išvažiavo irgi, visi važiuoja, tikrina tą adresą, tai aš įsivaizduoju, kaip to adreso savininkas turi jaustis, karočio, kai čia mašino zūja. Bet kažkas labai labai durnai ir labai neprotingai tikrai pajokavo ir iš tikrųjų taip negalima daryti, nes, nu, žmonės iš tikrųjų visi ieško to vaiko ir, nu, negražu, tiesiog negražu, nekorektiška, negražu ir karma jinai turi savo ir jeigu jūs taip juokauja, tai žinokit, kad jums taip atsisuks 10 kartų baisiau. Tai va, žmonės, nevažiuokit į Užliedžius, tikrai nevėžio, nu, nesakysiu net gatvės nieko, bet esmė yra tame, kad tikrai Užliedžiuose tikrai nėra čia tos mergaitės, nes buvau išlipęs, pasižiūrėjau, tikrai aplinka visiškai rami, tvarkinga ir nu, tiesiog vakumas ir žmonės, nu, ramiai gyvena. O jeigu būtų čia koks nors judėjimas, būtų policija ar dar kas nors, tai tikrai jau čia būtų, oho, patikėkit manim, jau būtų nufilmuota ir mes irgi ir dabar parodyčiau. Tai va, vienu žodžiu, partija mes Lietuva irgi nesnaudžia, irgi ieškom, darom, tyriam. Ką, vaikas, kažkur tai vaikas patalpoj, tikrai patalpoj 100% ir tikrai reikia ieškoti kažkur tai patalpose, bet, nu, manau, kad policija irgi dirba savo darbą ir tikiuosi, kad suras, tai va, draugai, o šiaip jau Užliedžių, sakau, tiesiog patariu draugiškai, neįkvokit savo kūro, neįkvokit savo laiko, tikrai nevažiuokit ir čia nieko nėra, čia kažkas tiesiog labai durnai ir neprotingai pajokavo iš svetimos nelaimės, kad, reiškia, neba Užliedžiuose, vienoje čia iš gatvių yra mergaitė ir reiškia, ją antrą valandą tą mergaitę rado ir dabar čia policija, čia visi žinot, jeigu čia būtų tokie bairiai, tai čia patikėkit, šitas visas miestelis, jisai čia užtų. Ir aš perskambinau čia pažįstamiem irgi Užliedžiuose gyvenantiem, jie sakė, tikrai visą dieną čia buvo tylu, ramu, jokio judesio, jokių veiksmų ir tarp kitko prie to namo, kurį aš kažkada dariau tatuiruotę irgi visai nesenai, nu, ne visai senai, prieš kokius 3-4 metus irgi, tai vienu žodžiu irgi kaip ir žinau šitą rajoną ir čia žmonės, sakau, yra pažįstami ir tikrai, nu, nėra, čia tos mergaitės tikrai nėra Užliedžiuose, bent jau policija tikrai jos nerado ir kažkas, tai sakau, labai labai neprotingai pajokavo, sakydamas, kad antrą valandą ten neva, jinai buvo surasta ir čia nuo visuomenės slepiama ir taip toliau ir taip toliau. Tai va, draugai, kol kas tiek naujienų, ką dirbam, ieškom, žiūrim, kas toliau, kaip kas, iš tikrųjų, nu, niekšingas dalykas yra, niekšingas poelgis padarytas ir tikrai vaikas pavogtas, vėl dabar nesuprantam, dėl ko visuomenė nesuvokia, dėl ko, ar tai seksualinis manijakas pavogė tą vaiką, ar keršto akcija, ar dar kas nors, nes policija kažkaip tai neinformuoja, toliau tie savanoriai, kur ieškojo tos mergaitės, irgi visi po parašų rašosi, kad niekam neplatins informacijos ir taip toliau, nu, žinot, vėl tokia, gal sakau, sava metodika, bet tik tiek, kad aš manau, kad, nu, tarp kitko, kur mūsų prezidentas, kai atsimenat, kaip sumušė mergaitę Jurbarkė, jisai pats važiavo į ligoninę, tam, kad jis ant tiek nusižemino, jūs įsivaizduojat, tas byvis, aš nežinau, aš jį dumblų vadinu, nuo pačių pradžių, tai aš jį vadinsiu toliau dumblų, tai dumblas iki tiek nusižemino, kad važiavo į Jurbarką, reiškia, vargšę mergaitę, supranti, užjaust, kad jinai va sumušta, taip toliau. O kodėl jis dabar vat nevažiuoja, kai dabar va visa irgi Lietuva ūžia, ieško tos mergaitės ir kažkaip tai vat stebuklingai dabar dumblas dingęs, nėra dumblo, dumblui nereikia. Bet jeigu dumblas dabar net ieškotų, jis būtų pats paprasčiausias niekšas, tai yra visiškai ne prezidentas, tai yra mano, tai akim žiūrint, banditas, tai yra totalus banditas, klano banditas, kuris va dabar va galėtų sakyti, hebra, davai visi kaip prezidentas atsistočiau, aš būčiau prezidentu, aš pats dabar važinėčiau to vaiko ieškočiau. Pats ieškočiau, judinčiau visas instancijas, viskas. Pas mane čia po visą tą Kauną policija zuitų visur, karo čia viską, visas kameras sėdėtų namie per naktį, visi žiūrėtų, viską tikrintų, darytų. Nežinau, gal ir dabar taip daroma yra, bet faktas tas, kad dabartinis prezidentas tai yra menkysta, tai yra, aš neturiu keiksmažodžio, netinkamo keiksmažodžio tokiam padugniai, nes jisai, jam juo tauta pasitikėjo, jis tą tautą išdavė, išmetė kaip šiukšlę kokią ir viskas.
gerai viskas, jums čia gerai, jūs ir taip gerai visi gyvenat. Nu, šlikštynė, totalu šlikštynė. Vien užtenka tos nuotraukos, kuris per lietų jam apsauginis laiko lietsargį, o šalia vaikas visą šlapę sėdi. Nu, va čia, va, tai yra viršūnė. Ir va tą pasako, kad tai yra padugnė, tai yra prezidentas padugnė. Ir sakau, aš būčiau prezidentu, aš dabar sakyčiau, hebru, einam, ieškom, darom, atsistočiau į tautą, kreipčiausi, davai, visi susivienėm. Kaip tik va šitas va faktas, va dabartinis, kuris yra, jisai labai, labai stipriai padėtų susivienyti paprastiem žmonėm, bet jisai, jie tvariai tą ir žino, jie už tai mum ir neleidžia to daryti, jis dėl to ir to neskatina, nes šitas prezidentas, jisai yra banditų prezidentas, yra tų subingalvių, kurie labiausiai bijo Rusijos invazijos, nes supranta puikiai, kad jeigu Rusija invaziją padarys, iš karto bus viskas atimta, turtai, žemės, viskas bus atimta. Ir tie minsi šie, visi karo čia, tie milijonieriai, visi feikiniai ir taip toliau. Tai vat prezidentas iš tikrųjų šituo atžvilgiu yra totalus išgama, totalus padugnė, mano akim žiūrint. Ir tikrai galėtų, sakau, padėti, tikrai, kai prezidentas, sakiau, atsistoti per televizijos, visas hebra ieškom, darom, davai, kas ką matot, kas ką girdit, sakykit, skambikit, va, telefonas specialus. Kur tas viskas nėra. Dabar žmonės va važinėja, sakau, buvau Užliedžiuose, kažkas feiką padarė, kad reiškia, Užliedžiuose yra mergaitė, buvo paimta mergaitė antrą valandą, pagautas kažkoks tai neva Jonas ten ar kažkoks Marijonas ir policija reiškia paėmė, tai jeigu būtų policija, būtų paimta, tai patikėkit dabar ten būtų pilnas skyrius, pilnos gatvės būtų policijos su aptvirtom juostelėm ir su viskuo, nes dabar jos visi to vaiko visi intensyviai ieško. Ir taip, kad draugai, tokie va reikalai, tokios naujienos, kągi, aš nesu prezidentas, bet aš kreipiuosi į jūs visus. Jeigu matot, girdit kažką, kažkas tikrai kas tinka, iškart skambikit 112. Galų gale patys nueikit pasitikrikit, girdit kažkur kažkoks triukšmas, kažkas ar kas. Nueikit pasitikrikit, patys pasižiūrėkit. Iš tikrųjų, kaip sakau, ausys, pastatom ausys, įtempiam akis, ieškom to vaiko. Nu tikrai, nu kažkaip tai nežinau, nu... Vat užkabino ir mane užkabino, aš irgi va ir po treniruotės ir atrodo, o naktys jau miegot reikia, bet va važiuoju, vis tiek darau, tikrinu. Nes iš tikrųjų ir net einu miegot su tą mintim, kur tas vaikas, galvoju maždaug kažką, kur galėtų būti, kaip kas. Tai vat manau, kad lietuvių turi būtinai padėti, bet kaip, bet kokiu atveju mes privalom vienas kitam padėti, draugai. Ką, draugai, viskas, labanaktis, laikome, žiūrim ir sakau, jeigu pamatėt krepždėsi, girgždėsi, kažkas kažkur rėkė, kažkas surėkė, mergai ar vaikas ar kas nors iš karto. Sakau, patys patikrinkit, neskelbkit feikų, nes va dabar, sakau, Užliedžiuose buvau visiškas feikas, visiškai, ir prieš mane dar buvo kelios mašinos net atvažiavę irgi to adreso pasižiūrėti, įsivaizduojat, tai vat, vienu žodžiu, nevažiuokit į Užliedžius, tikrai Užliedžiai yra visiškai nepriekočia su šito visų dalykų, tiesiog ieškom toliau, ieškom ir maždaug, nu, bandom, gal kažkur kažkas. Tik tai vieną galiu garantuoti, kad vaikas yra tikrai iš tikrųjų kažkokio taip, nu, bus uždarytas patalpoj, nu, nebus per 20-22 laipsnių šalčio, nelaikysiu jo namie niekas. Ir niekas, aš nemanau, kad vaiką pagrobė vien tik tai tam, kad jį nužudyti ir išmest kažkur tai griovi, suprantam. Vaikas paimtas arba seksualiniam išnaudojimui, arba asmeniniai kažkokie tai ten, gal kerštas, gal skolos, gal dar kas nors, gal kokie, dar kokie nors motyvai, mes juk nežinom, mūsų žiniasklaida, mūsų valdžia mūsų juk neinformuoja, dėl ko viskas įvyko. Bet nesvarbu, mums to ir nereikia, mums svarbiausia, jeigu mes galim, mes privalom padėti, ieškokim, pasižiūrėkim, įtemkim, sakau, ausys, įtemkim rankas, akis ir... Ieškom, žiūrim. Gerai, draugai, visiems gero vakaro, jeigu kas ar ką, iškart galit rašyti man, galit rašyti Antanui Kandratui ir mes tikrai irgi pasistengsim viską, kuo kiek įmanoma plačiau ir išsamiau viską papasakoti ir paaiškinti. Gerai, visiems gero vakaro, laikykitės, draugai, iki, ieškom mergaitės toliau.